Tai sveiki žiūrovai, tai šiandien atvykom palydekaut su valtim. Labai graži diena, apniukė, tai labai tikėkime, kad lydekos kibs. Ir dabar laikas pasiruošti, prisipūsti valtį ir bandysim išplaukti ir pažiūrėti, kaip kimba lydekos. Tai žvejosim su tečiu įvairiausiais masalais. Turim guminukų, džerkų, voblerių, visko. Tai pasižiūrėsim, ant ko kibs. O tečio dėžutė irgi įvairiausi masalai, guminukai. Reiks pasižiūrėti, ant ko kimba. Viską patestuosim, viską pasakysim jum. Tai turbūt viską susidedam ir plaukiam į vandenį. Ir dar tuo pačiu pradėjo krapnuot, bet nieko. Šiaip tai gerai labai, nes lydekom reikia to pakrapnojimo, visko. Nes kuo blogesnis oras mum, tuo geresnis oras žuvim. Tai viskas, išplaukiam su tėvuku. Tėvuks irkloj. Tėvuks irkloj dėl to, nes nelabai man išeintai. Tai ir greičiau, ir geriau. O nuplauksim į taškus, kur gerai pažįstam, kur žinom, kur gerai kimba, kur pagavę ne vieną lydeką ir ne dvi. Ir pradėsim žūklę, sumesim masalus, žiūrėsim, kaip šiandien kibs lydekos. Aš dar noriu žvejai jums papasakot, matot, mes davėm apsauginės liemenės gelbimas plūduriuojančias, aš išbandęs, tikrai puikiai žmogui išlaiko. Tas ežeras yra durpinas ežeras, toksai pavojinguks, tai liemenės yra super toj vietoj. Tai atplaukim į vietą, dabar esu užsidėjęs va tokį mažiuką žuviuką, dar biškį anksti, tai gal ešeriuką pavyks pagauti, kažką tokio, o paskui biškį rimtinsim tos masalus ir didinsim ir žiūrėsim, kaip kas kibs. Dabar belieka laukti ir tikėtis kibimukų. Turi tėtis lydeką, užkibo. Graži lydeka. Gerai, graibštą paduosi? Graibštą tau. Gerai. Uik, tu super. Pirmoji lydekaitė. Oi, mažytė, nedėcka. Op. Op. Gerai. Va. Pirmoji mūsų lydeka. Pagavau lydeką, jinai tikrai legali, kokie 56 cm, bet aš ją, kai pirma žuvis iš valties sugau, tai aš ją va gražiai paleidžiu. Va, plauk. O, gerai, labai smagu. Žaibas. Ja, super. Super žvejyba. O, tėtis pavarė, tik užmetė biškį, patraukė, bum, kalimas ir pirmoji mūsų lydeka. Super, labai gerai. Mėtom, žvejojam toliau. Antra tečio lydeka. Parvedu dar vieną lydeką. O, kaip paėmė suomi. Graibštą. Tau tada. Gerai. Čia jau. Opa. Op, yra. Eik tu savo. Antra lydeka tečio. Va, prašau. Matau nelegali lydeka, net 50. O, kai ir jis laimėkas. Gerai būtų. Niekada labai gerai. Gerai. O, tvarkoj. Nu ką, aš tokių lydekų tikrai neėmsiu. Čia 52 legali. O, tėti, pažiūrė, čia negavus, tik tais išvalo kažkaip. Turbūt. Jinai musėt gavus. Ilgai nelaikykim, paleidžiam čia žuvelę antrą gražiai. Va, plauk lydeka.
O, super. Nu, tėti šiandien traukia žuvis. Gerai, labai smagu. Oi, ką man užsisuka meškerė. Valas tiksliau. Kitą galą, blemba. Jo, gerai. Turiu. Oi, tu mailiukas. Pirmoji lydekutė. Wow. Oi, tu savo kokie. Op, super. Nei susižeidė nieko. Tuoj atkabinu. Kaip čia užsikabinė. Gerai, super. Ranką biškį. Jotus. Žiūrovai, jūs matot kokia lydeka. Eik tu savo. Grynas peiliukas. Wow. Eik tu savo. Turbūt viena iš arba mažiausia, arba viena iš mažiausių lydekučių, kuriuos esu pagavęs. Ant to pačio ešeriuko, kurio pirma žuvis buvo užsikabinus. Bet matau, kad šiandien aš traukiu mažiukės žuvekės. 3 lydekos, superinė žvejyba, o dar tik realiai pradžia, kur dar visa diena, tai kur vakaras, o dieve dar. Bet nereikia iš per anksti apsidžiaugti, nes jau yra tai buvę, kad pagausim ir vat dėja. Tai gerai, judam toliau, gaudom toliau. Gerai, tai išsilaipinom, šiek tiek papietauti, pailsėti, nes kai sėdi toj valty, tai sunku ir atsistoti ir paskausta kelienus, viską nutirpsta kojos, tai išlipom, pamatėm, kad būta žmonių, čia ir laužas kurentas, ir tebiški žolė papjauta, tai dabar pavalgysim. Aišku, lietus lyja, reiks pilnai valtis susitvarkyti dėl to, nes valtis pilna vandens, tiek prilijo, tiek su inkariuku pasigamintų prisivarę vandens, tai viską susitvarkyti ir apsirengti biškį, nes gan šalta iš tikrųjų, vėjas pakilęs ir tas lietus, bet yra labai didelis pliusas, kad lietus yra jisai tokio tipo lietus, kur lyja, bet neperšlampi, nėra tas toks šlapesis lietus, nežinau kaip pasakyti, tai gerai, viskas. O, radau žemugių, tai žiauriai skanu, gamtoj rasti, ir dar matau pilną, tai reikia parinkti. Aišku, sunkiai renkas, bet įmanoma ir labai skanu. Jo, ir jų gan nemažai. Tik reikia atrasti vietą, tada nemažai matus, va. Čia porą, čia matau. O, prašau. Gerai, super. Tai ką, skanau žiūrovai. Tiek jum, tiek man. Gerai. Tai viskas. Stumiu valtį. Jo, dar graibštas. Ir stumsiu valtį ir pradėsim vėl žvejot, pavalgėm, papietavom. Viskas jau super. Čia mano valas, tai būtinai pasimsiu. Tėti graibštą. Gerai. Ok, viską susitvarkim, dar apsivilkau kurtkę, kad biški šilčiau būtų, nes kai užeina lietus, tai gan vėsų būna. Turiu. Gerai, kažkas yra.
Ne, kas čia yra? Įkabinau. Ai, ešeriukas. Va, ešeriukas. Gerai, ateik. Nu, įsikabinsi. Va. Toks. Gerai. Op, tėtis turi šiaurinį lydį. Oi, tu sau. Ant džerko tėtis iššovė žiaurinę lydeką. Oi, tu. O čia tai lydeks. Gerai. Laikau. Nu, tėtis ir įlupo lydeką. Oi, tu koksai 7. Gerulė šitą. Tvarkysime čia, lauksime į krantą. Tai replės. Pasim. Gerai. Oi, tu savo. Kokia lydeką tėtis įlupo. 2 paleidau, nu čia pasiimsiu monstrą. Jo. Paragaut vieną lydeką. 3 lydekas paleidus, vieną tikrai galima paimti. Pažiūrėkit. Be to legal 100%. Puiku. Geraži. Tai ką tik turėjau lydeką. Vėl panašią, tikrai didelę lydeką turėjau, panašią kaip tėtis pagavo. Šiek tiek mažesnė, bet irgi graži lydeka. Kirtau ir gal biškį į aukštį kirtau ir tokį kaip į viršų davė tą lydeką ir mini žvakę padarė. Galbūt tas dėl to ir atsipurtė jinai. Nors vėl tas pats masaliukas. Nežinau, čia man išeis parodyt. Ešeriukas tas pats. Tai man ant jo šiandien geriausiai kimba, bet jau 2 lydekos pabėgo ir vienas peiliukas užkibo, paliečiau aš. Tai, kaip matau, dar vis žvejojam. Jau visiškai nurimo oras, buvo ir vėjas pakilęs. Dabar ramu, malonu žvejoti. Tai ką čia daugiau be pasakyti iš tikro. Nes dabar 5 valanda, tai dar žvejojam ir žvejosim iki panašiai iki 8, kokių 9, tai dar tikrai daug laiko, pats vakaras, tai tik pats gerumas ir bus lydekum, nors jau 5 kibimai, tai žiauriai gerai. Turiu, velkiaujant paėmė, žiauriai gera lydeka, velkiaujant. Aina savo. Velkiaujant, vyrai, oi, tu, parsitempiu. Eik to savo. Pirmą kartą, norėjau dar tešiu sakyti visai neblogai. Pareina. Oi, tu juokauji. 40 metų. Kaip ramiai pareik, tiesiog nepras. Ves. Gerai. Opa. Oi, tu. Gerai. Gerai, tėte, aš paimtų graibštą. Va tokia lydeka. 50, kokie 3 galbūt. Daugiau, 57. Gerai, toj pat atkabins. Gerai, pati lydeka užsimanė atsikabinti. Ai, čia įrėjus graibštą. Kaip čia dabar? Lydekiukas nenori paleist graibštą. O, super. Nu, norėjau gražiai paleist, bet gavus kaip gavus. Eik, tu super. Dar viena lydeka. Tai velkiaujant, pirmą kartą velkiaujant lydeka. Neįtikėtina. Dabar tai, kai tėtis plauks, visada reiks taip daryti. Tai toliau kankinu savo šitą ešeriuką. Vėl ant jo užkibo. Tai tas pats, kurios visus šiandien kibimus ir parodė.
Va, ešeriukas. Nedidelis, su trišakiu, turi trišakiuką po savim. Tai puikiai dirba. Ir labai smagu, kad pirmą kartą pavyko pagauti lydeką taip velkiaujant, bet kai su irkline valtim, tai toks ir tas velkiavimas. Tai kažkaip ir visada atmesdavom šitą dalyką. Pasirodo įmanoma. Ir plus šiandien ant jerkbeito pirmą kartą pagavom žuvį irgi. Tai tokį žvejybą, kur viskas pirmą kartą įvyko. Tai super, labai smagu. Dar viena tetis, dar vieną turi. Oi, ir vėl ant džerko, teti graibšto. Gerai. Oi, tu. Oi, tu savo. Oi, kokia šita nedidelė. Ant tokia džerka. Aš atkabinu. Nenori atsikabinti. Da, kur užkliūva visai neburnu. Beina į tą kavą. Taip jau gavas. O, paleidžiam gražiai lydekaitį. Va, plaukti. Va, super. Dar viena lydekutė. Ant džerko. Ir vėl ant džerko. Nu, va, tėti parodyk spalvą viską. Va, toksai džerkas. Šiandien tas taško lydekas. Va, tokį blizgutį. Ir toks ešeriukas mažiukas. Ešeriukai gerai kimba. Ant tos va blizgutės šitoks mažytis. Vienas buvo geras, gan ešerys susikabinęs. Tikrai didelis ir atsikabino iš karto. Taip, gaila. Bet va tokių tai tikrai šiandien netrūksta. Gerai. O, kaip tik lyt pradėjo. Ui, tu savo ir dar kaip stipriai. Jo, greitai atidaiktus. Tu juokauji. Kai pradėjo liūnuoti. Eik tu savo, greitai viską nešti po medžiu. Eik tu savo. Baigim žūklę pačiu laiku. Dar 20 minučių, tai kiaurai šlapi būtume grįžę. Eik tu, koks lietus prasidėjo. Tai gerai. Tai puikiai apturėjom žūklę žiūrovai. Tikiuosi patiko jums žiūrėti. 6 lydekos, 2 mano, 2 tečio, 1 peiliukas, kitos gan normalios ir 1 rimta lydeka. Tikrai jau nemaža. Tai dabar dar iš tikrųjų norėčiau parodyti masalus, kurie dirbo, kad galbūt būtų jum aiškiau, turėtumėt iš ko pasirinkti. Tai va. Štai 4 masaliukai, ant kurių sukibo. Tai twisteriukas, džerkas, kas labai netikėdavom ir kažkaip nekibdavo, o šiandien labai pasiteisino džerkai. Ešerys, ant kurio pagavau 2 lydekas savo. Ir tada, o toliau tai šitas, kaip čia jis vadinas, blizgė. Tai ta blizgutė, ešerių nemažai pagavau. Irgi gerai kibo, ešeriukai, gal kokius 4 ešerius pavyko pagauti. Tai tikrai neblogai ant jos kibo. Aišku, įsikabinti. Gerai. Tai ačiū žiūrovai, kad žiūrėjot. Tikiuosi grįšim kuo sausesni. Ir iki.